keturių smulsių žvaigždučių viešbutis, čia rašo Sentido, bet šiaip mes vadiname Finikija, tarasi Fenicija. Faina idėja rašyti palinkėjimus. Lobby baras, turi terasą ir lauke. Gultai plastikiniai, matau, su paminkštinimais. Ir tik išėjus iš registratūros yra silent, taip sakant, ramus baseinas, prie kurio nevyksta animacija, žinomos metu jis yra šildomas. Turi dar vieną baseiną, kur jau aktyvus ir ten animacija, užsiėmimai, sportai. Kitoj laiptų pusėj džiunglės. Pilna animacija, išskyrus vieną laisvą dieną. Pagrindinis restoranas, arba filmavau staliukus ir laukia yra, bet labai nedaug. Yra ir kitoj pusėje staliukų laukia, su vaizdu į kitą baseiną, jo aktyvo. Ir iš restorano tokiu gražiu tuneliu. Per golę išeinam į pagrindinę zoną. Sekli baseino zona, tai kaip krantas jūros įbridimo nuo 5 cm prasideda, tai su mažučiais labai fainai. Cool baras aukštai, vidury baseina. Ir toliau baseinas gilėja. Kaip ir visur yra gultai ir ant žolės, skėčiai šiaudiniai. Ir tokiu fainu tokučiu einam link jūros. Taigi žinia, kaip ir visur galima pasidaryti tatuiruočių. Na ir ką, barbekiu baras, šis veikia tik tai per pietus. Čia yra barbekiu baras. Viviečių skambas, supras. Kol kas dar neveikia, biškai anksti. Ir paplūdimo baras, paplūdimys, o dieve, kokio platumo. Paplūdimio futbolas. O jo, čia rojus, čia rojus. Paplūdimo prasme, tai kažkas nerealaus. Ir kokie faini skėčiai. Pinti. Žiauriai gražu. Va ten kairiai matosi hamametas. Galybė vandens dviračių, kajakų. Su rezervacija viešbučio svečiams iš anksto. Kajakai ir vandens dviračiai yra nemokami. Turi čia ir žirgyną. Ir taip atrodo pagrindinis restoranas pietų metu. Fainai, kad eini koridoriumi, o pro langą džiunglės. Taip, labai įdomiai apželdintas viešbutis. Visi praėjimai apželia ir sudaro tokias kaip ir sienas. Ir iš registratūros tas pirminės leidžiamės va tokiu koridoriumi kambaris. Nes registratūra yra ne pirmam aukšte. Na tai va, yra du kambariai, vienas šalia kito trivietis. Šiuo atveju yra su triviečiam, iš karto vone atskira.
muiliukai, dušas ir tualetas. Taip, taip pačioj patalpoj. Ir iš jo įeiname į trivietį kambarį, kur normali lova padėta ir dvigulė lova. Ir yra galimybė šalia su jungiamosiom durim, tai yra atskiras numeris, tos duris būna užrakintos, bet šiuo atveju yra galimybė sujungti du kambarius ir čia vat yra dvivietis. Tai galima sujungti du, vieną dvivietį, kitą trivietį kambarį į vieną, abu iš jų turės atskirus vonios kambarius, labai patogu didelėm šeimom. Ir čia jau matau, dvivietį yra vonia ir tualetas yra taip pat taip pačioj patalpoje.